Esu Rokas, 26 metų. Dirbu SBR restorane jau 2 metus. Esu virtuvės pagalbinis darbuotojas. Po mokslų tada tik tai pradėjau dirbti. Mokinausi šiaip virėjo specialybę, mokinausi 3 metus. Po 3 metų dar stojau į konditeriją. Ir dar metam buvo pratęsimas virėjam kažkoks dar viena specialybė. Ir iš visą prasimokiau 7 metus. Ir po 7 metų kažkaip savaitę laiką praėjo ir kažkaip išmetė skelbimas ir, sako, pabandysiu ir priėmė. Toks labiau uždaras toks buvau, toks labiau kažkaip prieš tai. O dabar, kai taip, tai labiau kažkaip pasitikė savim, labiau daugiau eini kažkur, kažkur, bendraujantis, toks pasilikau, toks anksčiau, toks labiau, labiau nelabai taip kalbus toks buvau, taip, mažiau taip kalbėjau su žmonėm. Dabar jau paskatinu, tai dabar dažniau jau visur bendraujantis, viskas jau, nebebijantis jau taip, savarankiškas jau. Žmogiški ištekliai stebėsenos ir plėtros biuras ten tokį lankiau ir tenais jie visokias ten projektus darom, visokius tenais eidavau tenais, kaip nedirbdavau, tai laiką praleisdavau ten irgi. Siūlyčiau žmonėm eiti, jeigu jie yra nedrąsūs, tai tegul tie, kurie nedrąsūs, tegul parekomenduoja tėvai ar kas, kai eitų tie žmonės, kurie yra nedrąsūs ir ten tie žmonės jums padės būti drąsiem.